kaip visi žinome, Šiauliai susiduria su tokia labai opia problema, kad jaunimas išvažiuoja iš Šiaulių tai į Vilnių, tai į Kauną studijuoti, ar išvažiuoja į užsienį arba studijuoti, arba dirbti. Ką reiktų daryti patiems Šiauliam ar jaunimui, kad jaunimas neišvažiuotų iš Šiaulių, o pasiliktų čia ir kurtų Šiaulius dar geresnius ir dar patrauklesnius vienas kitiem bei visiems Šiaulių gyventojams? Čia labai toks sudėtingas klausimas, dėl to, kad čia yra socialiniai dalykai, kurie susiję su daugelius ekonominėm problemom, su karjeros. Tai jeigu šitos dalykus įmanoma būtų kažkiek, kiek savivaldybė gali padaryti. Ir Šiauliuose tokio, nu kaip čia pasakyti, palankia tą situaciją kurti, kiek tai yra įmanoma, darbo vietas, kad jaunimas galėtų vis tik tai išnaudoti tą tokią karjeros galimybę. Na, dabar šiek tiek gal juda ta linkme, nes ir kuriasi įmonės ir be abejo, jeigu yra motivuotas ir kvalifikuotas jaunas žmogus, jisai gali ir rasti darbą ir gerai apmokama. Bet čia manyčiau, kad mūsų šalies nacionalinių lygmenių turėtų daugiau būti sprendžiama, nes pradėti gyvenimą jaunam žmogui, tai daugelio dalykų reikia ir dėl šito ir išvažiuoja, ir atlyginimas nedidelis, ir socialiniai dalykai, būstas ir daugelio. Daug dalykų yra, dėl ko jaunimas išvyksta. O šiaip mūsų strateginiam plane savivaldybės, taigi ir yra iškeltas toks siekis, kad padaryti miestą Šiaulius karjeros miestu ir atviru visiems ir kad jis būtų patrauklus gyventi, tai gal taip ir atsitiks kada. O dabar neseniai vyko įstatymų pakeitimas, kuris dabar leidžia žmonėms kandidatuoti į savivaldybę nebe nuo 20 metų, o nuo 18. Ką jūs galvotumėt apie tokį pakeitimą ir ar vertintumėt jį teigiamai ar vis dėlto skeptiškai? Nu, man pačiai teko labai ilgai savivaldybėje dirbti, tai manau, kad žavu, kada jauni žmonės turi gerų idėjų, bet reikia ir patirties. Nu, aišku, ta patirtis neatsiranda savaime, ji atsiranda dirbant, gyvenant ir kažkur dalyvaujant. Manyčiau, kad jauni žmonės reikalingi, jų idėjos drąsios jos yra, paprastai jos nesugadintos būna tos rutinos tokios, kad to negalima, čia yra įstatymas, čia yra dar kažkoks dokumentas, kuris to neleidžia daryti. Tas nežinojimas, kad tai yra, galbūt irgi gali paskatinti vienaip ar kitaip veikti. Vis dėlto jūs tą įstatymą vertintumėt teigiamai? Aš manyčiau, kad taip. Taip pat dabar Lietuvoje yra tokia, kaip, jeigu galėtumėm pavadinti, mada, kad labai daug partijų bei žmonių teikia tokius pasiūlymus, kad jaunimas nuo 16 metų galėtų balsuoti savivaldybių rinkimuose. Ką jūs manytumėt apie tokį pasiūlymą? Tai tiek jaunimas, tiek matyt ir subrendę žmonės, jeigu jie nesidomi politika, tai vargiai ar galės padaryti kažkokį galbūt teisingą sprendimą, tokį reikalingą sprendimą šalį ar ten miestų, jeigu savivaldybėse. Aš manau, kad jaunimas turėtų domėtis politiniu gyvenimu ir tie, kurie domisi, tai jie gali iš tikrųjų ir nuspręsti ir pasiūlyti ir balsuoti, aš galvočiau taip.